Šita knyga yra apie 1940 metų vasarą, bet skirtingai negu ankstesnės knygos, ne apie procesus, didžiuosius sprendimus, geopolitinius žaidimus, bet apie žmonės ir jų gyvenimą. Taip, iš tiesų, mąstydamas apie Lietuvos istoriją, aš matau, kad yra keli laikotarpiai, kada iš tiesų Lietuva po tų laikotarpių katastrofų tampa visiškai kitokia. Tai akivaizdu, kad 40 metų vasara yra tas lūžis, po kurio Lietuva niekada nebuvo tokia, kokia buvo iki tol. Šią knygą pradėjau rašyti pernai metų pavasarį, kai pačią pirmą pandemijos dieną, nes supratau, kad arba dabar, arba niekada. Tai tiesą sakant, tikrai netradicinis knygos rašymas buvo toks savotiškai pandeminis, akademinis. Formaliai pasakojimas trunka, jeigu taip galima išmatuoti, 15 dienų. Tai yra 1940 metų birželio pirmosios dvi savaitės. Nieko naujo nepasakysiu, tikriausiai tradicinis istorinių knygų skaitytojas, bet aš labai tikiuosi, kad šitą knygą atras ir netradiciniai skaitytojai, kurie neskaito kiekvieną dieną istorinių knygų. Aš daugiausiai apie juos galvojau.